Namas, apie kurį dar buvo daug sakė, jog jį statant reikia ir pagalvoti. Kadangi patirties turim daug, namų daug pristatę, tai namai eina kaip per sviestą tiesiog. O vat šitas, o čia dar reikia pagalvoti. Ir dėl to jis yra įdomus. Apeinam, pasižiūrim įdomesnės namo vietas. Jau kažkada jį rodžiau, bus proga prisiminti. Pati įdomiausia vieta namo, tai šita turbūt dalis, kai tokia medinė konstrukcija kabo ore. Nemažiau įspūdingas ir va šitas trikampis. Labai įdomiai atrodo, daug visokių keistų niuansų. Pasižiūrėkit, metalas. Čia įdomi vieta, metalinė. Siena, kurią laiko metalinės konstrukcijas. Būsima terasa ir stoginytė virš jos. Jau prasidėjęs šiltinimas viduj. Langų šiame name dar kol kas nėra ir greit nebus. Čia vienas iš tų retų atvejų, kai pradėjom namą statyti, dar neužsakė langų. Esminė to priežastis tai yra šitas trikampis. Idealiai pagal matmenis jį padaryti būtų sudėtinga. Todėl pasirinkom variantą užsakinėti langus po to. Iš tos vietos labai įdomiai matosi, kaip formuojamas nuolydis virš plokščio stogo. Kažkada čia bus katilinė.